režimas. Pirmiausia, ką mes turim sutvarkyti, tai režimą įti mėguoti iki 11 ir keltis 6-7, kada tada ir atsikelsi. Aišku, būna žmonės sako, neužmiegam, bet kai ateis žingsnis po žingsnio, eisit kiekvieną dieną 11 mėguoti, atsiras įgūdis. Ir plus ypatingai svarbu prieš miegą nežiūrėti televizoriaus, to pačio Facebooko nežiūrėti, tiesiog pasimti ramę knygą ir paskaityti, arba pakvėpuoti, arba tiesiog pagulėti ramiai, pasivaikščioti ramiai. Nes mes atsigulam į lovą, dar televizorius veikia, dar kokias žinias pažiūrim, tada smegenys, ką mūsų daro, jūs aktyvinasi, budrauja. Tai čia irgi streso lygį mažinti reikia. Kaip, aš labai mėgstu meditaciją, nes esu meditacijų instruktorė, tai meditacijos tai yra fantastiškas dalykas nuraminti protą. Nereikia ten sėdėti po valandą, tiesiog 5 minučių į dieną, 10 minučių pasėdėti ramiai, arba yra aktyvios meditacijos, kurios nukrauna po darbo. Kvepavimas tas pats, pakvepuoti. O kaip pakvepuoti, bet kaip ar kažkaip? Nu, yra technikos, bet elementarus, ką aš mokau žmonėm, kurie tik pradeda, kad teisingai išmok kvepuoti, tai pilvų, kad įkvepiant pilvas išsipučia, iškvepiant pilvas susitraukia. Tai tokių 20-30 kvepavimų vakare puikiai mėgosi tikrai. Jau atsigulus galima į lovą. Netgi kvepuojant žmonės užmiega paprastai. Bet čia, aišku, tas vat, prabudimas, jis nesusitvarkys per savaitę, per dvi. Čia reikia kartais būna mėnesio, kartais 2, kartais 3, kad mes truputį nuramintumėm protą. Dėl ko prabunda? Dėl to, kad protas yra tiek aktyvus, kad jisai naktį jisai neilsisi, bet jisai dirba nuolatos. Irgi skaičiau tokį straipsnį, kad senoviai žmonės yra miego fazės, yra gili miego fazė, ir kad senoviai gilioji miego fazė žmonės mėgodavo nuo 2 iki 3 valandų. Mes dabar mėgam 15 minučių. Būtent per gilę miego fazę žmogaus kūnas savigydą užsiminėja, gydosi. Protas nurim, nu, ta prasme, ilsisi. Ir energijos mes gaunam taip. O mes, jeigu mėgam 15-20 minučių, tai faktas, kad mes nei savigydą užsiminėjom, nei mes pailsim, mes tiesiog atsikeliam visi tokie pat išsitaršę, kaip ir nuėjom mėgoti. Nuolatinio bėgimo, taip, nuolatinio žiūrėjimo į kameras, į ekranus, į telefonus, vat, nuolatinis tas žinių srautas, tai smegenys jos tiesiog nebesugeba ilsėtis, nebepersijungia į bangas tam tikrą. Tie, kurie geria vakare migdomuosius arba tą trečią ryto prabūdę, ar jie pagilina tą gilaus miego fazę? Šiek tiek pagilina jo, bet čia irgi yra įprotis, kartais reikia. Aš sutinku, kad tikrai žmonės išsenka ir tam, pavyzdžiui, depresija sergantis, jie nemiega ir gauna tam tikrus vaistus, kad įvesti jau į miegą, sustvarkyti tas fazes, bet paskui nereikia su tais vaistais likti nuolat. Šiaip Lietuvoje dabargi labai, čia šiaip sveikintinas dalykas, kad yra šeimos daktarai nebegali išrašyti tam tikrų ksanaksas, leksotonilis, kurie buvo labai tokie populiarūs vaistai, kaip ai tabletėlė po liežuviu ir aš einu, nes įprotis atsiranda ir paskui to įpročio atsisakyti yra labai sunku. Gyvent galbūt lengviau, bet problemos tai neišsprendžia.